nu, iš tikrųjų, de facto yra uždominavusios visiškai karo temas. Vėlgi, kaip ir su COVID-u buvo, COVID-as buvo uždominavęs beveik visas temas ir jokių kitų buvo tam tikrų metų nelikę. Ir dabar darosi panašiai, tai tikrai aš su jumis absoliučiai sutinku, kad tai, kas vyksta Ukrainoje, niekaip nepaneigia mūsų pačių turimų problemų. Ir tuos klausimus vis bandoma yra kelti, nu, ta prasme, ne tik, kad ten kažkas yra galbūt labai blogai su mokyklų uždarimu, kas yra tikrai blogai ir regionų naikinimas ir daug visokių klausimų, bet net ir, pavyzdžiui, tas pats, vat, ką aš bandau vis išklausti, tai ar įvertinta yra grėsmės sveikatos sistemą pertvarkant tos, kurios dabar yra įvykę. Nes visos pertvarkos yra planuotos iki prasidedant karui Ukrainoje. Tai reiškia, yra objektyvių atsiradusių aplinkybių, kurias reikia tiesiog įvertinti. Tai į tuos klausimus niekas nesiteikia atsakyti. Ir maždaug, kad nelyskit su savo kvailais klausimais, čia prapuls Europos pinigai, ir čia yra cinizmas, ką jūs čia klausinėjat, ir trukdymas, ir taip toliau. Nu, žodžiu. Kažkoks va toks užsigazavimas, kaip sako, kad dabar jau viskas, kas yra daroma, tai yra super teisinga ir galima kai kuriuos dalykus tiesiog pakišti po šitą pagrindinę temą ir gal jų nepastebės. Gal va šitos dalykus bus galima prastumti net be kažkokių didesnių diskusijų. Tai manau, kad neišdegs, nes... Čia optimistiška prognozė. Politikai, kad ir kaip ten būtų vieningi, aš kaip sakau, Seime yra vieningi dėl valstybės gynimo klausimų, visai šitais klausimais ten nebus jokių vienybių. Mes tikrai tos klausimus labai aštriai kelsim ir tikrai bandysim ir žmonėm informaciją pateikti ir pasakyti, kas yra. Ir manau, kad čia tikrai nepraeis taip paprastai pakišus po tą pagrindinę temą. Ir aš kažkaip labai norėčiau tikėti, kad ir žurnalistai atsibus, ir žiniasklaida galų gale tas temas pradės po truputį aštriau kelt, nes nu, jau pasigirsta tokių pasakymų, kad vėl neliko jokių kitų temų, vat kaip jūs sakot, liko tik tai viena. Jinai neabejotinai yra labai labai svarbi, super svarbi, bet gyvenimas tiesiog nesibaigia. Yra daug dalykų, kuriuos mes valstybei turim vis tiek tvarkytis. Ir su nepriklausomybė energetinė, ir su švietimu, ir su sveikatos priežiūra. Niekas čia niekur neprapuolė. Jeigu mes liksim be sveikatos priežiūros, tai yra toks pats nacionalinio saugumo klausimas. Ir tarp kitko yra labai įdomu, kad bandė, na, kolegos buvo paruošę rezoliuciją dėl žemės ūkio, kad mes privalom pasirūpinti, kad tikrai būtumėm saugus, kad patys užsiauginsim savo maistą, pasirūpinsim. Taigi buvo išsityčiota, išsišaipyta, kad čia supras kažkokio Karbauskio svitos reikalai, čia kažkuo rūpinasi. Bet, o čia kas yra? Kalba visas pasaulis apie maisto krizę. Mes du fabrikus uždarėme, aš tikrai norėsiu su ponu Karbauskiu kažkaip taip, kad jisai šitą pakomentuotų, nes, nu, klausykit, du fabrikai uždaryti, trašų, ne, ir dar plus žemės ūkis nesvarbu. Tai, o kaip čia yra durnumas ar piktybiškumas? Kai žmonės valgyt nebeturės ką, tai kas tada? Nu, čia yra panašu į kokią leninizmą, kretinizmą? Nu, kažkas panašaus iš tos ryties, nes kažkokia yra, va čia iš tos pačios operos, kad yra, va, supras kažkokie valstybės priešai, kurie jeigu šneka apie žemės ūkį, tai čia turbūt tik tai Putinui naudingas ta žemės ūkis arba ten kokiam nors vienam, sakykim, verslininkui ir panašiai. Nu, tai yra visiškas bukumas, aš tai pavadinčiau tiesiog bukumu. Ir jisai vieną dieną atsisuks atgal prieš visus, jeigu bus nepasirūpinta, kai nu, neduok Dieve, atsitiktų taip, kad pradėtų kažkokio ar maisto produktų trūkti, ar kažkas tai tokio atsitiktų, tai tada ne juokas, tada žmonės, žinot, kai neturi valgyt,
tada jau ne taip žmonės klausimus uždavinėja, kad čia, žinot, valdžia gal negera, jie tada eina vokt, maroderiaut. Tai va, mes apie ką kalbame, mes, jeigu šitie sprendimai nebus priimti, dėl ko aš pergyvenu, jeigu šitie sprendimai laiku nebus priimti, mes kalbame apie tai, kas vadinasi, na, tokius, na, pats blogiausias, rusiškai ta žodis vadinasi smūta, kada yra tas pats, kas karas, tik tai baisiau, nes tai yra kaimynas prieš kaimyną. Prieš visi pjauna visus. Bazinių poreikių žmonėm nepatenkinus, žmogus žvėrėja. Jisai iš tikrųjų leidžiasi į tą žemesnį lygį, nes kai kyla klausimas dėl išgyvenimo, žmogus žmogui tada pasidaro priešas. Tikrai ta žodžio prasme ir visai nesvarbu. Kas, ar tai yra kaimynas, ar ne, nes jeigu neturi ką valgyti, tau pradeda ten trūkt maisto, tai žmonėsgi tada ir patys inteligentiškiausi, nu, jeigu jūs neturėtumėt ką valgyti, aš labai abejoju, kad jūs žinodama, kad yra kur paimti, bet tai yra ne jūsų, kad jūs sėdėtumėt prie vitrinos ir mirtumėt iš bado. Ne, tai žmonės iš Bučios pasakojo, kad tuo metu tai įeidinėjo paimti valgyti į tas parduotuves visi ir tie okupantai ir vietiniai gyventojai ėjo. Ir kas kiek galėjo, tiek tas nešė, net televizorius nešė. Tai aišku, mums tokia situacija mažai yra tikėtina, nu, bet mes neturim būti kažkaip akli ir negalvoti apie tai ir sakyt, kad rūpestis ten žemės ūkio ir panašiai yra... Nu, nesąmonė, kažkokie išsigalvojimai ir kaip ten buvo išsišaipyta, išsityčiota, niekinė čia ta jūsų, sako, rezoliucija, nes nieko jinai čia neįpareigoja, čia nieks nieko neprivalo su ją daryti. Ir čia kažkokia vieno žmogaus suprask, vos neišsigalvojimas yra. Nu, tai yra cinizmas tiesiog, tai yra bukuma, visiška bukuma žmogaus, kuris matyt, nu, neturi jokių rūpesčių apskritai gyvenime. Jūs kalbate apie... O kas čia šitą pasakė? Aš kalbu apie Masiulį Kęstutį, kuris tą išdėjo ten atvirų tekstų, visaip išsišaipydamas, įsityčiodamas ir panašiai. Nu, tai yra va, toks lygis, tai yra cinizmas ir bukumas. Niekaip kitaip aš negaliu to pavadinti. Ir jūs manote, kad kaip šitas gali vystytis? Nu gerai, dar 2,5 metų, vat greta jau, baigiant mūsų pokalbį, 2,5 metų, kaip jūs rekomenduojate išgyventi? Nes daugybė žmonių daro tą pagrindinį sprendimą, kurią darė 30 metų. Kraunasi daiktus, parduoda, kol galima parduoti ir važiuoja iš čia. Daug žmonių dabar išvažiuoja. Išsiveža vaikus, mokyklinio amžiaus vaikus išsiveža. Labai nesinorėtų, kad visuomenė, kaip sako, balsuotų kojom. Yra daug geriau, jeigu visuomenė visgi balsuoja, kai ateina laikas balsuoti už politikus, nu, vertindami juos pagal jų darbus, ką jie darė, ne ką šnekėjo, bet ką iš tikrųjų darė. Tai mums to tokio pilietinio sąmoningumo labai dažnai pritrūksta, nes, žinot, kaip sako, žmonių atmintis yra labai trumpa. Pabūna žmonės, jiem gražiai papasakoja ir jie vėl užmiršta. O tie, kas neužmiršta, iš tos nevilties pradeda balsuot kojom. Tai kažkaip tikrai nenorėtųsi tuos scenarijaus paišyt juodai. Aš tai kaip tik sakyčiau, kad žmonės turėtų nu dabartiniai situacijai gal net ir ribot tą tokį žalojančios informacijos srautą, trupučiuką padėti į šoną, nusiramint, nes pats baisiausias priešas tai yra panika. Panikui pirmiausiai ir žūsta tie, kurie supanikuoja, o ne tie, kurie išlaiko šaltą protą ir sugeba pasirūpinti. Tai taip yra grėsmių visokių. Dabar yra puikus metas, kadangi anksčiau nerūpėjo pasirūpinti ir civilinė sauga, pagalvot, kaip kokias atsargas reikia turėti, pasirūpinti savo artimaisiais. Tai yra ypatingai geras metas pasidaryti tą, ko mes gal nekreipėm dėmesio anksčiau. Ir tiesiog nu, ruoštis galvo, dirbti savo darbus, kažkur ten nelakstyti, nebėgioti, nes, nu, kaip sako, ten gerai, kur mūsų nėra. Kai nuvažiuoja ir pabūni, paaiškėja, kad nėra ten rojaus sodas ir tie obaliukai nėra kažkokie daug saldesni.
Nu, bet žmonės yra linkę, kaip pasakyti, ieškoti kažkokio geresnio gyvenimo. Aš tai norėčiau linkėti, kad mes tą geresnį gyvenimą, gerą gyvenimą kurtumėmės čia padėdami, palaikydami vienas kitą, nepanikuodami, nesinervuodami. Ir mes tikrai galim susitvarkyti su tą situacija. Tiesiog sakau, reikia savęs kitą kartą bereikalą neįdirginti iki tokio lygio, kad paskui nebeturi tiesiog kur dėtis. Ir tada jau ir psichologų, ir psichiatrų prireikia. Geriau, kad mūsų nereiktų.